Esu Jurga Kasteckienė, anglų filologijos katedros lektorė. Vilniaus universitete jau dirbu 25 metus, didžiąją dalį dėstau akademinį rašymą. Renginys studentas vienai dienai tai yra neįkainama galimybė tapti šios nuostabios bendruomenės dalimi bent trumpam, sudalyvauti paskaitose, seminaruose, užduoti rūpimų klausimų dėstytojam, pabendrauti su jau jūsų svajonų specialybę studijuojančiais studentais ir galbūt taip palengvinti savo kelią, renkantis ateities studijas. O aš savo ruoštu noriu jūs pakviesti apsilankyti pačiame nuostabiausiame senajame universiteto rūmų komplekse filologijos fakultete, sudalyvauti studentas vienai dienai rengiamose paskaitose ir seminaruose ir įsitikinti, kad anglų filologijos studijos tai ne tas pats, kas studijuoti, mokytis anglų kalbų mokykloje. Filologijos studijos tai visapusiškos kalbos, kultūros, kalbotyros ir literatūros studijos, kurių metu galėsite pasirinkti ir pasirinkamuosius dalykus kitose fakultetuose pagal savo polinkius ir interesus. Čia įgysite ne tik dalykinių, bet ir bendrųjų gebėjimų, tokių kaip mąstyti kritiškai, kūrybiškai spręsti problemas, bendradarbiauti daugiakultūrinėje aplinkoje. Tad jeigu norite tapti kritiškai mąstančią, logiškai ryšį pagristai tiek raštu, tiek žodžiu dėstančią mintis asmenybę, laukiame jūsų filologijos fakultete studentas vienai dienai renginyje. Informacija, kurią čia išgirsite, gal ir pasimirš, tačiau ta emocija, kurią išsinešite iš šitos įstaibios mokslo šventovės, tikrai liks ilgam. O jeigu jums rūpi, kaip teisingai parašyti rašinį per valstybinį brandos anglų kalbos egzaminą, laukiu jūsų savo seminare, gyvai arba nuotoliu. Iki greito pasimatymo.